Taip pat miesto šventės metu buvo apdovanoti fotoparodos Mano miesto bliuzas žmonės nugalėtojai. Trečiąją vietą iškovojo Arūnas Aleknavičius, antrąją Aldona Lazauskinė, na, o pirmąją vietą laimėjo Julija Lazauskaitė, kuri savo fotografijoje įamžino krikštynų akimirką. Nugalėtojus apdovanojo kultūros ir laisvalaikio centro direktorius Džordanas Aksenavičius. Šiandien parodos Mano miesto bliuzas žmonės nugalėtojų apdovanojimai. Kaip sugalvojate surengti šią parodą? Šita paroda vyksta jau nebe pirmus, o jeigu neklystu, trečius metus, bet šį kartą sugalvojame, pasitarę su komisijos nariais, su aplinkiniais žmonėm, kad reikėtų šiek tiek sukonkretinti pačią temą, dėl to šį kartą pasirinkom žmonės, kitą metą sakėm, galbūt renginius dėsim, galbūt kažkokią dar temą naujai sugalvosim, žodžiu, kad ta paroda būtų šiek tiek tokia labiau centralizuota, nes ir komisija tada yra daug lengviau spręsti, kada darbai yra vienos, kaip čia pasakyti, fotografijos galbūt kategorijos ar rūšies. O kodėl nusprendėte šią parodą surengti būtent per Prienų miesto šventę? Kadangi pirmąjį kartą rengėm ją per miesto šventę ir kažkaip tai pritraukė tikrai labai daug žmonių. Taip pat šie metai yra Europos piliečių metai, todėl tie žmonės, prieniečiai, taip pat yra Europos piliečiai, tai čia labai viskas tiko, kartu pagyvino pačią šventę. Tai jau tapo tarsi pačios šventės dalis. Kiek dalyvių dalyvavo šioje parodoje? Oi, dalyvių buvo nemažai, apie 20, gal šiek tiek daugiau, bet pačių darbų buvo 60 ir iš jų išrinko 20 geriausių, tai va čia jie ir eksponuojami dabar yra. Ir taip pat buvo paskirtos 3 prizinės vietos. Komisija, kaip ir kiekvienais metais, laikėsi tokio principo, kad rinko darbus dar net nežinodami, kas tų darbų autoriai. Žodžiu, jiems buvo tiesiog pateiktos nuotraukos, jie vertino, daug labai klausimų dėl pirmų vietų neiškilo. Tiesiog labai, labai greitai komisija susisuko, išsprendė visus šitus klausimus, nes iš karto išsiskyrė tie nugalėtojų darbai. Ir po to jau atskleistos buvo pavardės, pavadinimai ir jau taip po to ir iškeliavo paroda iki dabar. O pagal ką vertino komisija? Komisija vertino visų pirma pagal tai, ar atitinka pačią temą, ar pavaizduoti žmonės, tai yra prieniečiai, miesto svečiai, ir pačios nuotraukos kompozicija, spalvas, kadruotę, žodžiu, kaip tikri profesionalai jau rinko pagal tokius rimtesnius kriterijus, nors visą laiką akcentavau, kad čianais dalyvauti kviečiami buvo ne tik profesionalai, ir man labai smagu, kad paprasti miestiečiai tiesiog, kurie mėgsta fotografuoti, atsiuntė savo darbus ir netgi kai kurių jų darbai papuolė tarp pačių geriausiųjų. O kaip jūs vertinate pati šią parodą? Oi, man tai labai smagu. Truputėlį liūdna, kad kai sukonkretinom temą, darbų atsirado šiek tiek mažiau, nes visą laik sulaukdavom apie 100 darbų, gal šiek tiek daugiau, o dabar tik 60, sakau. Bet aš manau, kad dėl to, taip atsitiko dėl to, kad ta tema buvo konkretesnė, galbūt ne visi spėjo prisiruošti, pritaikyti, fotografuoti žmonės, bet aš labai džiaugiuosi, kad vis tiek atsirado tų norinčių ir kiek girdėjau atsiliepimų, kad ta paroda iš tikrųjų yra tokia laukiamas dalykas. O gal ir kitais metais surengsite tokią parodą? Be abejonės, tik tai, kad kitais metais tikriausiai galvojam jau kitą temą, kaip sakant, nebe žmonės imsim, o galbūt kažką tai sugalvosim naujo, pasitarsim galbūt su pačiais parodos dalyviais, galbūt jie turės minčių.